This is Rude in Japan, at your friend's house. Labą. Welcome. Žinok, daug man ko nors pavalgyti, labai alkanas. Para, aš tau papasakosiu apie dalyką, kurio japonai nedaro draugo namie. Japonijoje negalima eiti į kito žmogaus virtuvę. Gerai. Pirma, Japonijoje virtuvė labai asmeniška. Ir tai parodo, kiek daug mama tvarkosi namie. O kodėl tik mama? Antra, Japonijoje yra uchi-soto kultūra. Ir virtuvė gali rodyti, ką šeima valgo ir kokius prieskonius naudoja. Ir kiek pinigų naudoja maistui. Tai labai privatu, todėl negalima be leidimo. Tad jeigu nori ko nors užkasti, tiesiog paklausk savo draugo. Ir neatidaryk šaldytuvo be leidimo. Supratau, bet čia Japonija. Ne.